aš nesiveržiau kalbėti, nes čia daug kas jau buvo įsakyta, bet ką dabar signataras pasakė, tai tą girdim ir susitikimuose su žmonėmis, dėja. Tie, kurie nesigilina į visą tą mechanizmą, tai viskas tvarkoj, mano, kad tą dieną referendume pasakys taip, ne, ir tarsi viskas jiems bus baigta, jau aišku. Tačiau tie, kurie, kaip Andrius sako, galėjo susipažinti, nes stalčiuose yra jau taip tas projektas, tarsi stalčiuose yra, bet iki pasirodymų ten gali pusė pasikeisti turinio. Tai tie, kurie žino tai, na, daug skeptiškesni yra dėja. Jie sako, žmonės nežino, ar ten nebus katės maiše, ar ten nebus parašyta tokių dalykų, kurie mums neprimtini. Jie mane, kad užteks tik referendume pasakyti taip, ne, ir viskas tvarkoj bus. Tai čia yra tos tiesos, ką signataras sako. Bet, na kaip, aš manyčiau, kad dabar paskutiniai toj stadijoje to agitavimo, na, reikia tas gerasias pusės ir nepradėti nuo tokių kolizinių visokių dalykų, o nuo tokių, kurias lengva išspręsti, kad šeimose, kur vienas vaikas turi pilietybę, kitas neturi, dėja taip yra, ir tas turi pilietybę, kuris lietuviškiau, prasčiau šneka negu tas, kuris neturi. Aš su tokiais Jungtinėse valstijose esu susidūręs, kai pietauji su jais ir pasirodo šeimoje pusė turi, pusė neturi. Tai va, reikia sakyti, kad bent jau tiem, tai 100% mes padėsim, pagelbėsim. Na ir reikia žmonėms sakyti, kad nesusipratimas, kai tokiem, čia Virgis Alekna turbūt išsakė daug dalykų, na, kai sportininkams atimama pilietybė, garsinusiems Lietuvą, praradusiems sveikatą, kai mano geras pažįstamas rankininkas, pasaulio čempionas lietuvis, žaidęs ten Šiaulių taure, Žalgiryje taurės iškovojęs, Sovietų Sąjungos rinktiniai tapo pirmuoju pasaulio čempionu ir jam pykšt, Lietuva nedavė darbo po karjeros, o Vokietija pasiūlė trenerio darbą. Tai ir jis nežinojo, kad jam atims tą pilietybę. Ir jis jam atėmė pilietybę ir dar gavo šipkartę dokumentą, kad baudą susimokėtų. Tai jis man sako, aš atidaviau sveikatą, 9 operacijos man buvo ir sako, Lietuvai aš tiek atidaviau, tai kad tokius va išeliminuotumėm nesusipratimus, aš jums jau galiu 10 vardinti. Va tokių nesusipratimų tas referendumas, na, tikrai padėtų išspręsti tuos bent dalykus. Tačiau reikia daug kalbėti su žmonėm, nes jie viską painioja, viską į krūvą deda. Dabar pirmas sakinys būna, ką? 210 000 atvykėlių pastaraisiais metais. Tai ką ir jiem dalinsim? Nors apie juos čia nėra nei žodžio, ger, ne? Nėra nei žodžio, bet žmonės viską į vieną puodą deda. Tai už tai reikia kuo daugiau susitikimų, kuo daugiau bendravimo, na, kad tas baimės, fobijas tas išvarinėtumėm kažkaip. Tai mano toks praktinis tik pasakymas dabar, ką aš neinu į tuos niuansus, bet ieškokim, kaip tuo referendumu padėti žmonėms ir aišku, turi departamentas migracijos rimčiau dirbti ir nevarinėti žmonių po 3 metų, kurie pristato visus dokumentus ir jiems negrąžina pilietybės. Deja, va tas liūdniausiai būna ir nepatogiai jauties, kai su tokiais iš Izraelio ar iš Amerikos bendrauji, o juos po 3 metų varinėja, nors jie pristatė visus išrasus, visus dokumentus, visas nuotraukas senelių, ten tremtinių ir taip toliau. Ir kad tuos dalykus bendrom jėgom reikia sumažinti, išeliminuoti.